Sveiki gyvi. Negrožinė literatūra pastaruoju metu išgyvena tikrą atgimimą. Yra daugybė aiškinimų, kodėl yra būtent taip dabar. Vienas populiariausių aiškinimų yra tai, kad šiais netikrumo laikais žmonės nori aiškumo. To, kas paaiškintų šį sudėtingą pasaulį. Ir negrožinė literatūra, rašoma pačiomis įvairiausiomis temomis, gali tai padėti padaryti. Rašoma jį gyvai, populiariai, įvairiausiomis formomis. Ir pastaruoju metu ir Lietuvoje išleista nemažai negrožinės literatūros kūrinių, į kuriuos ir norėčiau atkreipti jūsų dėmesį. Nuo pasakojimų apie mediciną, apie tai, kaip veikia mūsų organizmai, iki istorinių knygų ar kūrinių apie keliones. Jūsų dėmesį 10 negrožinių knygų vertų jūsų dėmesio. Šiais metais skambiai paminėjami Lietuvos šimtmetį. Ir ši knyga, kurią laikau rankose, Gedimino Kulikausko Lietuvio kodas, gali padėti mums geriau suprasti, kokie lietuvių visuomenės bruožai buvo prieš 100 metų. Kas iš esmės pasikeitė per tą laiką, o kas galbūt liko daugiau mažiau taip pat. Neretai, kalbant apie mūsų tautos mentalitetą, yra sakoma, kad jį nemaža dalimi paveikė gyvenimą sovietų priespaudoje. Autorius, nagrinėdamas įvairius istorinius šaltinius, aiškinasi, kiek tai yra tiesa, kokie bruožai gali charakterizuoti lietuvį prieš 100 metų. Taigi šioje knygoje autorius piešė lietuvių, kokie jie buvo prieš šimtmetį portretą. Anot autorius, jie buvo miško ir žemės žmonės, įtariai žiūrėjo į amatus, verslas daugelio laikytas nuodėme. Žmonės, kuriems nekilnojamo turto, ypač žemės turėjimas, buvo itin svarbus. Tik turėdamas jos, lietuvis jautėsi visą vertę, visą teisę asmenybę. 19 ir 20 amžių sandūroje gyvenę lietuviai įtariai žiūrėjo ir miesto kultūrą. Nepasitikėjo valdžia, tuomet buvo ir nemenki emigracijos mastai. Daug kas atpažįstama ir šiomis dienomis. Tarkime, tuometiniai bandymai priboti alkoholio vartojimą ar dilemos dėl pavardžių rašymo. Autorius nagrinėjo tuometinius valgymo gėrimo įpročius, nagrinėjo higienos reikalus. Ši dalis daugeliui, manau, bus labiausiai stebinanti. Nagrinėjo tuometinius kontrabandos kelius, piešė psichologinį to laiko lietuvių portretą. Knyga parašyta pagauliai, lengvu stiliumi, tai kūrinys, kuris gali būti dedamas į įdomiosios istorijos skyrelį. Nors tai yra knyga apie architektūrą, ji aprėpia kur kas daugiau. Tai knyga apie Kauno fenomeną tarpukaryje, apie kultūrinį optimizmą, apie idėjų kaitą. Apie tai, kaip mažiau nei per 20 metų Kaunas tapo europietiška sostinė, apie transformaciją. Tai miesto istorija, o kartu ir visos mūsų valstybės istorija. Knyga, kuri ilgainiui, mano nuomonė, gali tapti retenybe. Kaip rašoma šios knygos pratarmėje, Kauno modernioji architektūra atspindi tą politinį, socialinį, ekonominį ir kultūrinį optimizmą, kuris buvo būdingas po Pirmojo pasaulinio karo naujai susikūrusių ar atsikūrusių Europos valstybių sostinėms. Iš provincijos miesto Kaunas taiga ėmė virsti elegantišku didmiesčiu, su dideliais užmojais moderniu metropoliu. Miesto architektūra įkūnijo veržlumo, kūrybą, naujos tapatybės kūrimą, architektūra atspindėjo sykiu ir kultūrinę nuotaiką ir politinį klimatą. Ši knyga tai išsamus daugiabriaunis žvilgsnis, bandant suvokti to laiko architektūrą. Tai, kas ją formavo, nagrinėjama iš įvairių atramos taškų. Taip pirmajame skyriuje rašoma apie tai, kaip buvo kuriama Kauno tapatybė, kalbama apie paveldo svarbą, o Marija Drėmaitė žiūri į to laiko architektūrą platesniame kontekste. Kitose skyriuose ši tema nagrinėjama kitais aspektais. Kalbama apie problemas ir iššūkius, apie pagrindinius objektus, rašoma apie pagrindinius miesto kūrėjus, nagrinėjamos ir tokios vyresnės temos, kaip tarkime atostogos mieste. Ši knyga gausiai iliustruota, vizualiai padedanti nusikelti į tas dienas, sujungiti Kauną su šiais laikais ir tai vienas įdomesnių architektūrai skirtų leidinių, kuriuos teko vartyti pastaruoju metu. Kalbėti apie alkoholį šiais laikais Lietuvoje nėra taip jau paprasta. Tačiau ši knyga kaip tik ir parodo, kodėl šiuo atveju kalbama apie vyną, alkoholis yra ne tik apsisvaiginimo siekimas, bet ir socialinis produktas, turintis tradicijas ir kultūrą. Kad vyno išmanimas yra ilgas procesas, reikalaujantis nemenko bagažo žinių. Šią knygą kamščio nunešti galėčiau rekomenduoti ne tiems, kas vyno nepernelyg ir mėgsta. Nes tai puikiai parašyta knyga, papasakota per asmeninės patirtis, labai gyvai ir su puikiu humoru. Na, o šioje knygoje pasakojama apie tai, kaip tampama somelyje. Ilgus metus dirbusi žiniasklaidoje, šios knygos autorė nusprendžia kardinaliai keisti savo amatą, tapti vyno žinovė. Autorė prašo, ką reiškia panirti vyno mėgėjų, vertintojų pasaulį, ji dirba restorane, lankosi uždarose klubuose, mokosi degustuoti vyną, ugdo uoslę, bando suvokti, kodėl vyno patiekimo įpročiai yra būtent tokie, susipažįsta su daugybe keistuolių, kurie aukoja visą savo gyvenimą vardan to, kad galėtų ragauti vynus.
Pradėjusi nuo prisipažinimo, kad nesuvokė, kodėl reikia taip manijakiškai sekti vyno skonio kismą, ji pamažu perpranta somelyje darbo specifiką. Ir visa tai apipinama daugybė keščiausių istorijų, kurias skaitydamas juokiausi balsu. Tai ir žurnalistinis tyrimas, ir vyno kultūros nagrinėjimas, ir tiesiog puikus skatinys apie įstringą pomėgį. Rašyti negrožinę literatūrą labai pagauliai, labai išmoningai ir prieinamai plačiosiams masėms, tokį tikslą yra išsikėlęs ne vienas autorius. Ir ši knyga Žarnyno žavumynai yra puikus įrodymas, kaip galima papasakoti apie tokią specifinę medicininę temą taip šmaikščiai ir gyvai. Tai knyga apie virškinimo traktą, tapusi bestselleriu ne vienoje šalyje. Žarnynas sudaro 2/3 mūsų imuninės sistemos. Tai labai svarbi mūsų organizmo dalis. Tačiau anot šios autorės, medicina su šia sritimi elgiasi kaip su podukra. Tad šios knygos tikslas ir yra papasakoti apie žarnyną taip, kad žinios taptų apčiuopiamesnės, smagiu tonu paaiškinti tai, kas vyksta žarnyne, kas siūlo mokslas ir kaip padaryti, kad tos žinios pagerintų mūsų kasdienybę. Autorė šioje knygoje rašo apie tai, apie ką neveratai kalbėti yra gėdijamasi. Tarkime, apie tuštinimąsi, apie tai, kodėl kai kurie organizmai netoleruoja tam tikrų valgių, rašo apie surūgimą arba vėmimą, apie tai, iš ko sudarytas mūsų žarnynas, kaip jį veikia kiti organai ir nervai, rašo apie bakteriją žarnyne, tai, kaip veikia į vaistai, ar kuo susijusi depresija su virškinimu, tai, kaip žarnynas siunčia impulsus smegenims, kas yra protinga švara. Tai knyga, kurioje, mano nuomonė, puikiai išlaikytas balansas tarp moksliškumo, medicininės informacijos ir patrauklaus jos pateikimo, kad būtų suprantama bet kam, neturinčiam apie mediciną jokių žinių. Ir visai nenustabu, kad ši knyga tapo itin populiari Prancūzijoje, kurioje toks maisto kultas. Lietuvos istorija nagrinėta įvairiausiais būdais, įvairiausiais kampais. Tačiau šį kartą autoriai nusprendė pažvelgti ją vaikų ir paauglių akimis. Papasakoti istoriją patraukliu būdu, kad ji nesunkiai galėtų būti suprantama vaikams ir paaugliams, o galbūt tinkama ir suaugusiems, kurie nori aiškaus, paprasto, labai vizualaus Lietuvos istorijos pristatymo. Alfredas Bumblauskas, pristatydamas šią knygą, sakė, kad reikia visai kitokio žvilgsnio istorijos knygą vaikams ir paaugliams. Suprantamesnės su mažiau datų, tačiau išskirtais reikšmingiausiais įvykiais ar faktais. Istorija, kuri skirta vaikams, turėtų būti papasakota visai kitaip, o iki šiol to nebuvo daryta. Be to, bet ne pirmą kartą rašant tokio pobūdžio knygą, sutelktas dėmesys ir į vaikus istorijoje. Kokie anksčiau buvo jų žaidimai, auklėjimo sistema, mokykla? Knygoje nemažai informacijos yra pateikiama per schemas, paveikslus, žemėlapius, iliustracijas, pateikimas užduotis apibendrinimai. Autoriai taip pat ieškojo įdomybių istorijoje, legendų, kurios galėtų sudominti istoriją vaikus ir paauglius. Tačiau esu tikras, kad ir suaugusiems būtų įdomu, ką pavyzdžiui veikdavo laisvalaikiu didysis kunigaikštis Vytautas, kokios mūsų gėrimo ir valgių ištakos, raganų teismai Lietuvoje ir kiti dalykai, paaiškinami svarbiausi terminai. Japonija, jos kultūra, gyvenimo būdas be galo įdomus, saviti. Daugybei čia atvykstančių labai keisti ir galbūt iki galo nepažinus. Apie tai, kas yra Japonija, yra parašyta ne viena knyga, taip pat ir lietuviškai. Ir štai dar viena jų – Andriaus Kleivos Kaip veikia Japonija. Tai autoriaus praleidusio šioje šalyje metus pastabos, bandymas suprasti japonų tradicijas ir gyvenimo būdą. Pasakojimas paremtas asmeniniais išgyvenimais. Kaip jau įžangoje prisipažįsta autorius, jis labai norėtų būti Japonijos guru, bet toks nėra ir per vienerius metus negalėjo tapti. Todėl ir ši knyga nėra įmantrus akademinis veikalas. Iš tiesų, šioje knygoje nerasite istorinių analizių labai gilaus žvilgsnio Japonijos kultūrą, plačiai aprėpinčios panoramos, tačiau rasite autoriaus įspūdžius, ką jis pats patyrė Japonijoje ir kaip ją suprato. Taigi pasakojimo čia apie japonų kalbą, apie švietimo sistemą, flirtą su užsieniu, neretai pasiklystantį vertime, klientų aptarnavimą, darbo kultūrą, darnos suvokimą visuomenėje, technologijų panaudojimą, šeimos santykius. Rasite čia gal ir nelabai išsamų, bet per asmeninės patirtis perleista Tokijo gidą. Na, o įvairius japoniško mentaliteto bruožus atskleidžia ir knygos pabaigoje esantis keli išsamesni japonų portretai. Čia yra ir autoriui nutikusi nuotykių. Matyti, kad jis skiria tikrai daug pastangų, bandydamas perprasti šios šalies kultūrą. Na, o knyga išties gerai išleista su daugybe nuotraukų. Bent jau man ši knyga gerokai priartina šią galaktikos regis nuo likusio pasaulio nutolusią šalį. Kelionių knygas parašyti taip, kad jos atsiskleistų puslapiuose tarsi paveikslais, su kvapais, savita atmosfera, nuotykų pynėmis, sugeba nelabai daug kas. Ir visuomet labai įdomu skaityti Mariaus Abramavičiaus Nebojsi kelionių įspūdžius, nes jis apie keliones rašo taip, kaip niekas kitas pas mus. Jo stilių supainioti su kito rašytojo būtų labai sunku.
Kuomet pats keliavau po Iraną, Nebojse knyga apie šią šalį perteikė patirtas būsenas geriau nei bet koks turistinis gidas. Šis autorius nerašo apie aplankytinus objektus, apie kainas, apie maršrutus ir kitus praktinius dalykus. Greičiau jau šie jo pasakojimą yra kelionės kaip sapno, kelionės kaip meditacijos, kelionės kaip transformacijos ir savęs suvokimo kitame lygmenyje liudijimai. Šį kartą istorija apie Azerbaidžaną, autoriaus puikiai pažįstamą kraštą, apie jų papročius, apie kalnus ir miestus, gamyklų ir pievų peizažus, apie vestuvės ir užeigas, o svarbiausia apie žmonės. Iš stuptų žmonių skleidžiasi įvairialypis Azerbaidžano paveikslas, kurį autorius bando suprasti atviru, draugišku žvilgsniu. Tai turbūt mane labiausiai žavi – autoriaus atvirumas, tolerancija, kitų kultūrų priėmimas be stereotipų, be išankstinių nuostatų. Turbūt tik taip galima jie suprasti ir turbūt tik retas taip sugeba. O ir autoriaus rašymo stilius toks lengvai užliuliuojantis. Tarsi pats siūbuotumiai šalia autoriaus tame kelyje per kalnus, be išankstinio plano, be privalomų pamatyti dalykų, su užklydimais iš maršruto, kur kelias ir yra prasmė ir būdas permesti save į kitą realybės pusę. Azerbaidžano jausmą autoris perteikė kuo puikiausiai, o kur dar ir tekstą palydinčios šio fotomenininko įspūdingos nuotraukos. Vieną knygą apie tai, kaip veikia žarnynas, čia jau apžvelgiu. O štai ir dar viena, padedanti geriau suprasti tai, kaip veikia mūsų organizmai. Kaip sveikiau maitintis, kaip maistas veikia mūsų savijautą, koks maistas naudingas, o kokio vengti. Kaip ir knygos žarnyno žuvimina atveju, taip ir ši. Parašyta lengvai ir labai suprantamai. Kaip teigia šios knygos autorės, šia knyga jos nori pagrįsti ryšį tarp žarnyno mikrofloros, uždegimo ir žmogaus sveikatos, o visų pirma paaiškinti, kaip patie žmogaus mityba gali pasitarnauti žmogaus savijautai. Knygoje paaiškinama, kaip mūsų organizme kyla uždegimai, kokie veiksniai tai labiausiai paveikia, ko reikėtų vengti, kaip įsisavinamas maistas, kas yra žarnyno floros priešai. Rašoma apie tai, kas yra naudingi produktai, kuo svarbus ekologiškas maistas, kaip padėti organizmui atsigauti. Žodžiu, tai knyga skirta tiems, kas domisi sveika gyvensena ir sveika mityba. Ir knygoje pateikima nemažai receptų, kuriuos pravartu būtų įtraukti savo mitybos planą. Knyga gali sudominti ir tuos, kas nemėgsta kone fanatišką užsidegimą sveikų maistų skatinančių knygų. Šioje knygoje teigiama, kad tiesiog reikia žinoti, kas yra sveika, išsirinkti bent kelis patikusius receptus ir jūs jau esate gerame kelyje. Beje, ši knyga labai estetiškai, labai patraukliai išleista ir vien jos vartymas teikia pasimėgavimą. Tai dar vienas rekomenduotinas kūrinys, kuriame suderinamas mokslo žinios, populiarioji medicina ir pateikiama nemažai praktinių patarimų. Nadijos Murad knyga Paskutinė mergina – mano nelaisvės ir kovos su Islamo valstybė istorija yra sukrešintis pasakojimas, kuriame Nadia, dabar visame pasaulyje garsi žmogaus teisų aktyvistė, pasakoja apie tai, ką ji patyrė, būdama Islamo valstybės nelaisvėje. Tai sukrešintis pasakojimas, kuris padės suprasti, kaip veikia Islamo valstybė, padės kiek geriau suvokti padėtį tame regione, o kartu tai ir pasakojimas apie drąsą ir begalinį norą gyventi. Nadijos Murad istorija panašiai daugybės kitų jezidžių merginų. Jezidai, kurdų religinė mažuma Irake, nuo senų laikų tapusi kitų dominuojančių bendruomenių taikiniu. Tačiau didysis smurtas sprogo prieš ketverius metus, kuomet Kočo kaime įvyko skerdynės. Islamo valstybės kovotojai vyrus nesutikusius atsiversti į islamą žudė, o moteris pavertė sekso vergėmis. Nadijos motina ir jos broliai buvo nužudyti, o ji pati išvežta į Mosulą parduota į vergiją. Ji buvo pardavinėjama, mušama, niekinama, prievartaujama. Nadijai reikėjo drąsos, kad visa tai taip atvirai, taip šokiruojančiai surašytų. Galiausiai Nadija visgi pavyko pabėgti ir išsigelbėti. Ji apsigyveno pabėgėlių stovykloje, vėliau jai pavyko išvykti į Vokietiją ir pradėti savo kovą už tai, kad pasaulis sužinotų apie jezidus ir apie tai, kas nutiko jos gimtajam kaimui. Kartu ši knyga yra ne tik apie islamo valstybę, apie tai, kokius žiaurumus, kokį genocidą įvykdo, bet ir liudijimas apie jezidų bendruomenę, apie jos tikėjimą, apie papročius ir kasdienybę. Tai nelengvas skaitinys, tačiau atmintyje išties išliekantis ilgam. Ką galima įdomaus parašyti apie mikrobus? Pasirodo galima. Ir dar kaip. Būtent tai Edas Jangas ir daro šioje knygoje, nagrinėdamas mikroorganizmų veiklą. Tai, kaip jie padeda mums išsaugoti imuninę sistemą, tai, kokią įtaką jie daro mūsų asmenybei, mūsų sveikatai. Leidžia pažvelgti į gyvybę Žemėje. Mokslininkas sukūrė plačiai visuomeniai prieinamą knygą. Detalę, išsamę, o kartu ir žaismingą. Kaip rašo mokslininkas, negalime iki galo suprasti gyvūnų, o kartu ir žmonių pasaulio organizmų, nesuprasdami mikrobų ir mūsų su jais siejančios simbiozės.
Kiekvienas iš mūsų ištisas mikrobų legionas. Mikrobai nuolatos migruoja mūsų kūnais. Visais kitais paviršiais sujungia mus vieną su kitu ir su visu pasauliu. Mikrobai nulemia, kokie yra mūsų kūnai, moko mūsų imuninę sistemą atskirti draugą nuo priešo. Veikia mūsų nervų sistemos vystymasi, daro įtaką mūsų elgesiui ir ši knyga paaiškina, kokiu būdu tai daro. Knyga parodo, kaip mikrobai paveikia mūsų evoliuciją. Mikrobai mums yra gyvybiškai svarbus, nors dažniausiai mes juos ignoruojame ar net baisimės. Taip mes peržengėme ribą, naikindami mikrobus, ėmėme suprasti pasaulį be jų, net nesuvokdami to pasekmių. Kaip rašo autorius, mes tiek ilgai kovojame su mikrobais, kad sukūrėme pasaulį priešišką net ir tiems mikrobams, kurie mums yra reikalingi. Autorius nagrinėja daugybę mokslinių tyrimų, aprašo kvapą gniaužiančius tyrimus, rašo apie mokslininkus, kurie savo gyvenimą pašventė mikrobų tyrimams. Aš, kaip ir turbūt daugelis jūsų, gana atsargiai švelniai tariant žiūrėjau į mikrobus, tačiau perskaitę šią knygą ėmiau žvelgti tai visiškai kitaip, o kartu ir į gamtą, mūsų vietą joje ir tai, kaip veikia gyvieji organizmai, kokia yra jų simbiozė.